Mes pritarsime ir aš turiu galiojimus pritarti Bankų sąjungai ir priežiūros mechanizmams, kurie dar ne iki galo be jokios abejonės išspręsti. 13 metams numatoma daug žingsnių, kaip toliau didinti bankinę priežiūrą ir tą sąjungą integruoti kartu. Lietuvai pirmininkaujant teks daug dalykų tame tarpe greičiausiai ir priežiūros instituciją kurti. Ir Lietuva per 13 metus kartu su vyriausybė ir naujoju Seimu turės apsispręsti, kaip greitai pati stos, nes ši bankų priežiūros visa grandinėlė pirmiausia bus taikoma eurozonos šalims. O Lietuva ir ne eurozonos šalis prisijungs truputį vėliau. Aš tikiuosi, kad tai bus daugumos sprendimas. Prezidentė, Latvija, pavyzdžiui, žiūri šį klausimą jau kaip jūsų eurozonos narė, jau 2014 metų prisijungti. Kaip Lietuva, ar irgi kaip jūsų eurozonos narė, ar kaip visgi tas auks? Mes iš tikrųjų būsime, kada nors tikrai būsime, greičiausiai 14 metai būtų per ankstyvi, mums turbūt trukdys infliacijos dydis, bet kokie 15-16 labai tikėtini ir kaip ir minėjau, kai bus daugiau detalių žinoma, visos ne eurozonos šalis, tame tarp ir Lietuva greičiausiai prisijunginės. Kiek man žinoma, vakar dėl tų techninių detalių, tame tarpe ir švedų nuomonė yra daug artimesnė visų kitų šalių nuomonėj. Ir jeigu ir bus kažkas taikoma Lietuvoje, tai pirmiausia, tai bus taikytina Skandinavijos didiesiams bankams, nes mažieji bankai liks mūsų centrinio banko priežiūro tiesioginėje, o netiesioginio per centrinį banką būtent skandinaviškiai. Bet be jokios abejonės, tai bus atsakomybė ir mūsų, ir Europos centrinio banko, ir atskirų valstybių. Ir per 13 metus šie klausimai bus išspręsti visiškai. Vis dėlto švedai yra vieni tų, kurie reikalauja sutarčių keitimų, kad būtų visiškai reikalaujama lygiavertiškai valstybėms Europos centrinio banko valdyboje. Lietuva anksčiau kalbėjo su Švedija vienu balsu, kaip yra dabar? Kaip minėjau, jeigu kalbėtumėm apie labai gilią bankinę integraciją, tuomet galbūt ir reikėtų sutarčių keitimo. Dar teisininkai ginčiasi, nėra garantuotai apspręsta, kad būtent reikės keisti europinės sutartis. Tai tiek visiškai aišku, kad mums Lietuvoje viduje reikės keisti daug įstatymų, liečiančių mūsų centrinio banko veiklą. Na, o ar reikės europinių sutarčių keitimo, tai tikrai greičiausiai paaiškės tik 13 metais. Dalis jau yra apie trumpalaikius tikslus, dalis apie ilgalaikius tikslus. Ties kuo koncentruositės? Praktiškai šį tarybą didelė dalimi bus skirta taip pat 13 metams. Tai yra pagrindiniam ekonominio vystymosi ir integravimosi gairiam. Ir kiekvienai šaliai yra bendras paketas, taip vadinami 5 punktai, kur reikės koncentruoti ir skirti didesnį dėmesį būtent 13 metais. Tai fiskalinė drausmė arba finansinė atsakomybė. Tai ir paskolų skatinimas verslui, tai nedarbo problemos, ypač jaunimo, tai konkurencingumo didinimas ir viešojo sektoriaus reforma, būtent jo modernizavimas. Taigi šie lyg ir principai, kurie yra ir bus svarbus visom šalims, kaip rekomendacija, 13 metais. Na, o ką minėjote apie, anksčiau apie bankų priežiūrą, tai iš ties tai yra ilgalaikis procesas, užtruks mažiausiai kelis metus ir galų gale galbūt prieisime ir prie sutarčių keitimo. Ne, aš tikrai nemanau, kad iš viso galime apie tai kalbėti. Kaip minėjau, biudžetas yra vienas, o atskiri fondai kokiam nors tikslams, jų nereikėtų painyti su europiniu biudžetu. Dabar sako, kad kai rinko šiek tiek aprimo, Europos vadovams gali pritrūkti politinės valios, priimti geresnius sprendimus dėl integracijos. Ką prognozuojate? Na, bet kokiu atveju integracijos taigi negali būti, revoliuciniu būdu tai nevyks, vyks palaipsniui. Šiuo metu kalbame apie bankinę integraciją ir tai užtruks keletą metų. Ekonominė ir finansinė integracija praktiškai, ypač finansinė, buvo atlikta priimant stabilumo taip vadinamą paktą arba tą sutartį, kurią ir Lietuva ratifikavo dėl fiskalinės drausmės. Ja, dabar reikia pradėti perkelinėti savo nacionalinę teisę ir vykdyti paprasčiausiai tas rekomendacijas. Taigi, lyg ir atrodytų įstatyminė bazė fiskaliniai integracija yra sukurta, reikia pradėti ją realizuoti. Prezidentė, ar jau labai pasisunėta kitų metų vadovų tarybai, kai bus konfliktiškas klausimas daugiametės finansinės perspektyvos kils svarstomas? Ne, iš ties mes esame toje situacijoje, kokia buvo
lapkričio mėnesį po praėjusios tarybos. Šiuo metu finansinės perspektyvos klausimai nėra diskutuojami. Jie bus pradėti diskutuoti kažkur metų pradžioje ir tikimasi, kad jau vasario mėnesį greičiausiai bus neįlinė vadovų taryba, kur mėginsime vėl dėrėtis dėl finansinės perspektyvos. Kaip ir visoms vyriausybėms, linkiu sėkmės, todėl kad tai yra Lietuvos vyriausybė, gera, bloga, laikas parodys, o mums visiems reikia, kad valstybė dirbtų, dirbtų žmonėms ir žmonės to tikisi. Kaip vertinate ketinimus didinti minimalią algą? Na, minimalios algos didinimas turbūt yra pribrendęs klausimas. Visada kalbėjome tik turbūt kokiu mastu, kiek stipriai ir kaip greitai. Na, o didinti jau reikėjo ir manau, kad pirmasis žingsnis tikrai yra normalus ir pasižiūrėsime, kad tik tai vėliau, be jokios abejonės, nebūtų skubama didinti vis daugiau nepamatuotai, nepaskaičiuotai, bet iš principo didinti jau reikėjo.